Tai susiradom schemą, kaip čia turi pasijungti, kur kas laidas ką reiškia. Tai reiškia pirmas į pliusą, antras, ketvirtas į minusą ir trečias yra signalas, tai signalas yra pliusas. Ir mes čia taip ir dabar imituojam, davėm pliusą, davėm minusus ir dabar su šituo laiduku pliusiuką duodam. Kaip matot, kibirkštį duoda. Tai žodžiu, viskas čiki. Išgveldenom, tik tai kad čia dabar gaunasi, kad jisai minusą gauna su plonu laidu. Čia greičiausiai pravotkinė iš to, ko buvo, nu taip sakant, yra kelių tipų ten. Tos ryties ir vienų taip, kitų taip tie laidai sudėlioti. Reiks storą laidą, tą taip sakant, kad gautų pastovo signalas iš kompų, kad būtų plonas. I know I messed up. Turime custom pravotkę, viskas čia ta prasme padaryta yra, tik tai dabar reiks viską sugražinti, apvilkti ten tais kemrikais. Tai čia bus boost kontroleris, čia tepalo spaudimas, čia masė uždegimo ritim, pliusas uždegimo ritim, toliau čia signalai eina lauk. Taip pat čia pliusas dar tam boost kontroleriui irgi ateina pasiima nuo to pačio. Tada čia yra white bandas. Nu ir ką, viskas eina į variklio kompą, tai čia aišku žymiai trumpiau reikia. Ties čia maždaug yra ugnesienė, tai taip sakant reikia kažkur iki čia kemrikų užtraukti, kad gražu būtų, o visur kitur jau ten paskui tik tai sukabinsim laidus, kad nesimakaluotų. Na ir ką, dar atsiskirsim dabar laidus, nu kažkaip taip, va čia pavyzdžiui tokiais visokiais, kad nesusimaišytų, nu tiksliau lengviau būtų atskirti, kur kieno čia tie laidai. Ir tada ką, viską su kišę paskui jau nukirpsim, kiek čia mums nereikia, bet čia belekiek nusikirps. Toliau atskirai dar purkštukų tokia pravotkytė gaunasi, nu du laidai, už tai, kad čia aš jos jau prilitavau ir, nu ta prasme, fiškę daryti jau tų purkštukų, kad viską gražiai ištraukti galima būtų, nu, ai, bet kokiu atveju čia nieks nieko netrauks jau. Bet jo, atskirai žodžiu šitą aptrauksim kemriku. Tai vat, aptraukim ir žiūrėkim, kas čia gausis, turėtų visai padoriai čia gautis. Progresuojam labai tvarkingai, sakyčiau, viskas einasi neblogai, tai dabar, nu kaip, čia šitą žodžiu pasiliksim vėlesniam laiku, nes nežinau, kuris pinas turi eiti, tai prasme, kur turi būti masė, kur 5 voltai ir kur išeinantis signalas, čia kalbu apie alkūnio daviklį, čia žodžiu bus holo sensoriaus principas, šitas bus VR, o čia šitas holas, nu žodžiu, už tai, kad taip. Nežinau, tai pasitaikė. Realiai, koks skirtumas, tik tai, kad ant šito holų ten lyg tai rašo, kad ten kai kurių reikia varžą uždėti ant tarp 5 voltų ir signalo, bet čia, žodžiu, jeigu reiks, tai uždėsim prie kompo kažkur. Esmė tame, kad nežinau, kurie pinai yra, reiks išsiaiškinti, greičiausiai įsitraukti daviklio, kam ėjo, ir tada vieną iš tų modelių įsitraukti schemą, ten, žodžiu, Volkswagen'o kažkokią, tai ir pažiūrėti, kur koks pinas ką reiškia. Vien žodžiu, čia turbūt, kad kitą dieną eisim pas elektriką, jis ten turi schemas. O šiaip jau, ką mes čia toliau galim nuveikti. Temperatūrinį pasijungėm viską tvarkingai, čia žodžiu, prasisirėgėm, įmetėm daviklį. Čia šlangą numoviau ir, to prasme, jos neužmausiu tol, kol nepragazuosiu normaliai, kad išpūstų tiksliau tą visą brudą. Nes nenoriu to vamžio imti vien dėl to, kad išvalyti ten išpūst dzindras. Tai žodžiu, užkursim, pragazuosim, išpūst. Ir tada užmausim tą šlangą. Toliau užmesim čia fiškutės, boost kontrolerį. Kas čia dar iš tos elektros liko. Aišku, kad salone ten liko dar visus laidus sujunginėti. Ir reiks tą mano kompą perdaryti, taip sakant, tą fiškę mesim lauk ten, kur tokią nupirkęs buvau, kad galėčiau ten kaišiaut skirtingas pravotkės ten perėjimus. Tai kadangi vis tiek greičiausiai to kompo niekur aš nedėsiu kitur, o jeigu dėsiu, tai jau čia jau kita istorija bus, bet esmė, kad padaryta normalios fiškės, nes ant tos, kur dabar, tai ten, nu, ta prasme, tokia nebiški ant klaustukų, nes esmė, kad čia, nu, žodžiu, tie kontaktai tokie ne patys rimčiausi,
Žodžiu, padarysim ant šitos. Išmesim tą visą šitą vat fiškę iš kompų ir tiesiai čia lituosim laidus. Tai bus garantas, kad viskas bus tvarkoj. Kontaktas geras ir taip toliau. Aišku, reiks biškį pasiknist čia vėl su tais laidais. Bet aišku, vėlgi čia dabar aš prilitavęs jų daugiau negu reikia biškį. Tai reiks išmest ten kai kuriuos. Tai dabar varysim pavalgyti ir dirbsim toliau. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance, yeah, baby, try, try, try just one more night. Na ir suklydau, visgi ten pas mus yra VR sensorius. Ten yra tie trys laidai, tai taip sakant, du signaliniai pliusas minusas ir vienas ekranas. Esmė tame, kad jisai skirtas tam, tas ekranas, kad izoliuotų trukdžius, kadangi VR sensorius, nu, toks žodžiu, jautresnis reikalas. Tai šitas mum laidas, kurį čia buvom susiradę, mum netinka, nes čia yra trys laidai tiesiog atskiri tokie. Nusipirkom, žodžiu, ten atskirai to ekranuoto laido. Dviejų gyslų, 0,5 kvadratų, kaip rekomenduojama, ir su ekranu, tai žodžiu, tas trečias laidas yra ekranas, tai taip ir pajungsim, ten dar reiks susirast, kuris ten tas iš tų ekranas ir kuris pliusas minusas, dar nesu tikras, kaip reiks rast, kur pliusas minusas, bet jo, nu iš tikro, jau radau būdą, kaip surast, bet nežinau, kuriuo variantu yra ten skaitusi, nu, pataikyti. Na, žodžiu, šiaip viskas tvarkoti, tiesiog tą laidą naują dabar padarysim. Ir vėlgi negalėsim panaudoti map sensoriaus originalaus tuos laidus, nes jie yra be ekrano. Tai vesim naują laidą dar vieną į saloną, taip sakant, šitą su ekranu. Nieko čia tragiško, bet biški užknisa. Bet, žodžiu, gerai, kad ten nesuizoliavau dar tų visų laidų, ten viską į krūvą. Nu, šiek tiek jau apizoliavęs viską, bet, na, žodžiu, bėdaus nėra didelės. Ir pagal originalų Starlet'o sensorių pavyko išsiaiškinti, kur yra pliusas ir minusas ant VR sensoriaus. Tiksliau sakant, kaip surast pliusą minusą, labai nesunkiai. Tai čia, nu, čia toks dvigubas jisai yra, bet nesvarbu, principas tas pats ir ant to, kaip aš dėjau. Tai pavyzdžiui, kad ir vat tokį, belė kokį, kažkokį, tai pasiėmam tą sensorių, pasijungiam ant bet kurių iš tų trijų pinų čia, kur yra šiuo atveju, kadangi jisai yra su ekranu, vienas pinas ekrano, tai su juo nieks nereaguos. Dabar pabandom, uždėjom, atėmėm, nieks nesikeičia, reiškia, ne ant to pino pataikiau. Dedam ant kito pino. Daug variantų nėra, kadangi tik trys. Uždedam, nuimam, o, yra. Uždedam, su minusu gaunasi, nuimam su pliusu, reiškia, poliai neteisingai sudėti. Tai reiškia, kad jeigu aš čia pliusą uždėjęs, tai čia reiškia yra minusas, o čia yra kraštinis pliusas. Ir viskas. Va kaip greitai, paprastai, išsiaiškinom, kur pliusas, kur minusas, kuris kontaktas. Tai kaip ir salone jau viskas su laidai suvedžiuoti atrodo sujungti. Realiai užteks tik tai į kompą įkišti ir viskas turėtų būti čiki, dar gal kažką reiks atvesti ten. Nu, žodžiu, bet iš esmės viskas. Tai dabar beliko kompo dalį visą perlituot, visus tuos laidus. Kad į fiškę tą originalę išeitų vėlgi visi tie signalai. Jo, žodžiu, su ta elektra laidais, tai čia užtruko ilgiau negu maniau, nu, realiai kaip visada. Atrodo, čia tik pis ir viskas poro laidų perlituoji, bet vienas dalykas ne poro laidų, o kitas dalykas tai užtrunk. Bet nieko, mes vis artėjam ir artėjam. Aš kada tų purkštukų nesudėjęs. Tai vat perlitavom tą kompą, žodžio, naujos fiškės, viskas tarlitui yra paruošta kaip ir. Čia netai gražiai gavosi kaip praeitą kartą, štai kad praeitą kartą kiekvieną laidelį matavausi ir buvo čia vietos daugiau, o čia dabar biški vietos netiek daug, štai kad ta fiškė tokia riebesnė gaunasi. Tai dar čia aišku reiks paizoliuoti, nes šiandien neturėjau namuose su kuo paizoliuoti. Čia pajungėm į masę ekranus mūsų abiejų vėlinėlių ir vėlino daviklių. Tai dabar kokia yra dar problema? Nu, nežinau, turbūt galima vadinti problemą, tai ta, kad reikia kompą, reikia padaryti, kad kibirkštį jisai su 5 voltais dirbtų. Taip sakant, būtų 5 voltai atimtų, paduotų atimtų.
O čia yra su masė, kad jie masę paduoda atima, tai vienu žodžiu. Važiuosim pas tą patį žmogų, kur čia žodžiu mum tą kompas tvarkė ir kur programuoja ir taip toliau. Ir jisai sakė, kad kažką tai čia lengvai pamodinus plokštėje, ar ten netgi net, gal net nepamodinus, ten gal tiesiog kažką reikia perlituot iš vieno į kitą kontaktą ten ir tiesiog tada jau gaunasi ne minusų, o pliusų. Tai esmė jo, pasivažiuosim, nes aš čia jau nesigaudau, ten instrukcijų jokių nėra, kad apie tai kalba būtų. O šiaip mašinoje dabar galvoju, kad gal ir viskas jau. Nu tai reiks dar ten masestas sujungti krūvą ten. Dar beje, kai vedžiojom, taip sakant, iš kompo laidus, kur, nu kaip yra pavyzdžiui, kompė kibirkštis A, B, C, D. Tai reiškia, juos reikia nejungti, kad vat, na, A, B, C, D, pirmas, antras, trečias, ketvirtas iš eilės. Tai ne. Tai yra, juos reikia jungti ir purkštukus, ir kibirkštį reikia jungti pagal firing order. Taip sakant, taip kaip cilindrai dirba. Tai postarlėta pirmas, trečias, ketvirtas, antras. Tai reiškia A, B, C, D. Šitaip reikia sujungti. Tai taip ir sujungiam ir burkštukus ir rites. Tai vat buvom pas tą žmogelį, supranti, ir labai greitai tiesiog jisai pasakė, kad čia greičiausiai reikia paimti, kur eina į tranzistorių, ta prasme, iš kompo. Kompas valdo tranzistorių, kad jisai galėtų ten didelio amperažo pakankamai, žodžiu, tą kibirštį duot. Nu, tiksliau, ne duot kibirštį, bet kažką aktyvuoti ten rimčiau reikia, o čia mūsų atveju tai ir tiesiai yra ten integruotas tas, žodžiu, stiprintuvas, ten, žinau. Ir jam reikia, užtenka, ta prasme, labai lengvo signaliuko, ir taip sakant, būtent toj, kur tiesiai iš kompų eina, o iš kompų į tranzistorių eina 5 voltai, tai mums ir reikia 5 voltų, tai čia dabar testuojamės. Žodžiu, užsimetim čia leduką, į masą įdėjom, ir čia jeigu mirksi, tai tai reiškia tvarkoj. Šiaip žiūrėjom, 5 voltai jau ten, kad ateina, tai viskas kaip ir tvarkoj, bet čia dabar tokia kaip demonstracija. Paleidžiam testą, mes čia dabar per tą programėlę, ir kaip matot, mirksi ledukas. Galima apsukas pakelt. Ir kaip matom, greičiau mirksi ledukas. Vienu žodžiu, viskas čia kaip ir čiki. Tai realiai, nu ką, jeigu ant šito gerai, tai ant visų gerai, tai mums dabar tiesiog ką reiks pakeisti. Tai tiesiog ne iš tų išėjimų, kur yra padaryta plokštė, pasimta kibirkščiai signalus, bet grinai nuo šitų kojų, kur eina į tranzistorius. Čia tik tai, kad tų tranzistorių yra daug, kadangi nu, gali valdyti čia 12 ryčių. Tai taip sakant, nu, šitas kompas būtent 6 atskiras. Ir dar 6 yra, kur dirba veidrodiniu principu į kitas 6. Tai taip sakant, gali 6 valdyti, bet su wasted spark, nu taip sakant, kai sudirba kibirkštis, tada kai jos nereikia. Nu tai čia vėlgi kompui mažesnė apkrova, mažiau galvot, taip sakant, su to pačiu signalu jisai 2 tranzistorius aktyvuoja ir gaunasi, kad mes galim 2 rites aktyvuoti, tik tai kad jos, nu, vienu momentu jos nieko kibirkštį išmeta ir jokios prasmės iš jos, kitu momentu tai uždega mišinį. Iš esmės mes darom ne wasted spark, mes darom sequential, taip sakant, kiekvienam atskirai, 4 cilindrai, galim iki 6, bet turim 4, tai žodžiu, 4 cilindrai čia už tai susilitavę, nu, aišku, reiks perlituoti, tai dabar čia A ir B, taip sakant, yra po šitų procesorium. Tai reiks jį nuimti ir ten, žodžiu, perlituot kojėlės, tie tranzistoriai, žodžiu. Viskas vietose turėtų būti gerai. Aišku, kai įdėsim į mašiną, tai pasibandysim, kas ten vyksta ar nevyksta. Tai jo, dabar galbūt netgi kompas ir pilnai paruoštas. Aišku, dar ten, kaip sakiau, reikia... A, ne, jau tą masę patvarkiau. Praktiškai kaip ir viskas su kompu turėtų būti. Tai pritvirtinsim dabar mes jį čia į tą dėžutę, kaip aš ten norėjau. Tuos pagaliau purkštukus dar reiks susižiūrėti, kokius ten dėti ir sudėti juos, nes ten dar praktiškai tokia didžiausia problema šiuo metu likus. Ir pritvirtinom viską čia, žodžiu, laikosi. Taip, manau, ir paliksim, nedėsim čia to dangčio, kad tų laidų nespausčia be reikalo. Žodžiu, čia, kad tas kūšiukas toksai kabaus ten po bardačioku, tai niekam neįdomu. Ir šiaip, žodžiu, kažką reiks pažiūrėti, ten tarkim, kaip purkštukai dirba ar ką, tai matysim. Nu, žodžiu. Viskas čia kuo puikiausiai gausis. Mapas,
Bandas, šiškės, viskas atrodo normaliai, čia USB laidas. Taigi pajungim kompą, pajungim dar gaugę čia ant greičio, taip čia makaluoja į laidai, jau šiaip viskas ten su kompu pajungta. Ir dabar su laisvos jėgos vožtuvu yra ta problemėlė tokia pati kaip ten buvo, kai aš pirmą kartą jungiau ant starleto, bet panašu, kad išsiaiškinau, kad ką daryti, kad jos nebūtų, tai jungi degimą ir girdim kaip plaka laisvos jėgos vožtuvas. Taigi, idle control, reikia frequency padaryti 100 spam, gal. O. Tipo viskas. Žodžiu, galbūt tiek ir buvo. Išjungiam. Jungiam. Tylu romu. Žodžiu, reiškia dažnį. Pakeitėm, kokį duoda. Nu, taip sakant, tam vožtuvui. Ai, net girdisi, kaip jisai keičiasi dažniai tie. Jisai dirba, bet tik tai labai tyliai už tai, kad, taip sakant, nėra tokių dažnių, kokie jam nepatinka. Tai va, su šitu reiškia viskas ok, išsisprendėm paprastai. Toliau konfiguracija. Aš čia jau kaip ir plus minusų konfigūravęs, išskyrus purkštukus, nes purkštukų dar net nežinau, kokius dėsiu ir šiaip žodžiu. Čia nėra 100% dar, kad gerai, irgi, nu, čia realiai daugumas tų nustatymų nesu 100% tikras, kad gerai, bet bent jau kiek atrodė ten sudėjau. Tai čia žodžiu 4 purkštukai, normalus firing orderis, 4 taktis variklius, simultaneous, nu, taip sakant, kad jie kiekvienas atskirai. Čia visokiai barometric correction, aišku, yra dar čia, bet mes jų nenaudosim bent jau kol kas. Aha, skydelio apsukų išėjimas, tai jeigu gerai į gerą laidą, ai, ne, nepajungiau dar čia, kompi dar nepajungtas, bet paskui reiks čia pažaist tą laidą, pamatyti, pajungti, pažiūrėti, galbūt veiks skydelis labai paprastai, čia pagal nustatymus viskas turėtų būti gerai, išėjimą nustatym, čia šitas yra, kaip rašo instrukcijai, einam į kurą. Mes šiuo geru matom, čia realiai nelabai aš čia jau žinau šitų reikalų. Degimas. Tai dabar žodžiu pasirinkomės dantytas ratas. Šį čia žodžiu kol kas taip paliekam. Raising edge, čia taip. Going high. Coil on plug. Čia pasirinkom, kad nu, turim kiekvienam atskirai ryte. Čia dar, kad yra antras į šitas signalas, taip sakant. Ir šį čia, nu čia va pasirinkus, išmeta, kad jau galima jį naudot. Taip pat du ratukai yra. Čia mūsų pagrindinio rato yra charakteristikos. 3-6 dantys, minus vienas dantys. Šį čia šitus reikės pakoreguoti greičiausiai dar, nu to prasme, kad atitiktų taip, kaip realiai yra. Čia kol kas degimas yra fixed, taip sakant, nieks nekoreguoja, lentelės nežiūri. Šitų realiai nežinau. Šitų čia, manau, nereiks. Na, žodžiu, aišku, mes kažką dar praleidom, gal aš kažką jau anksčiau buvau nustatęs, bet dabar mes pabandysim suk starterį. Tai, jo, man reiktų, kad cirbliukas neįsijungtų. Atsiverčiam, žodžiu, pažiūrėt, kaip atrodo mūsų skaičiuotuvas, kaip skaičiuoja, ar šitą signalą geri ar negeri. Galbūt čia. Ir gal ir gerai čia ta sinchronizacija atrodo. Ar galim čia pažiūrėti, ar apsukas rodo, tai jeigu rodo, tai reiškia, kad kaip ir jam viskas patinka. Bet rašė, kad čia jisai dingo sinchronizacija kažkuriuo metu. Dar galim pažiūrėti, ar tepalų mūsų spaudimą užkels jisai kažkada. Arba gaidžas neveikia, arba dar neatvažiavo. Taigi sukant starterį metą, kad ten dingo sinchronizacija. Bet paskui jau, kaip prasuka, jau paskui jau kaip ir gerai, tai šiaip daug šansų, kad viskas čia yra gerai. Tik tai, kad nu, tiesiog, kai sukai starteriu, tai jisai nu, netolygiai sukasi ir žodžiu.
Dar pažiūrim dabar, ką mes čia turim, kiek mes čia benzų į baką pripylim per šitą nesąmonę visą mūsų. Balų nėra labai smagu. Gerai, dabar paleidom testuką kibirkšties, atjungę ten rytes vis dar nieko, ten apie sakę nepajungę. Ir einam dabar su testeriku pažiūrėti, kas ateina į tą laiduką ir būtent ar į tą laiduką ateina. Ir ateina, tik tai dažnis mažas, tai nespėja voltmetras pamatyti viso voltažo. Dėkim žvakę pažiūrėti. Dėsi man šito, kadangi laidas biški čia nelabai patogiai to pirmo, tai mum dabar reikia, tai trečias cilindras, jisai antras sudirba. Tai reiškia, reikia baigti kanalą pajungti ir turim matyti kibirkštėlį. Na ir turim kibirkštį. Gal pirščiuką prilė. Tai įtariu, kad kažkur tai įvėliau klaidą. Kadangi biškiai supranti sudegė mūsų rytį, pradėjau pirščio tą šitą plasmasę. Ir dabar biškiai įkaitų švelniai, jinai taip, nu jau, tiesą sakant, jau jinai pravėsus, nes jau plasmasė jinai trykšta. Čia jau toks makaronas ištryško, žodžiu. Nu gerai, aišku, kad tos rytys man nedaug kainavo. Ir nežinau, čia jos šiaip tikrai ne pačios geriausios, manau, nes čia, nu, ne originalas kažkokus dėtų, nu, keistus jau buvę kažkada. Sunkiai, manau, tikėtina, kad čia gali būti, kad dėl to, kad čia kažkokia lieva rytė buvo. Nors gal ir gali būti. Nu, vienas žodžiu, reiks pasitikslinti vėlgi, žodžiu, kreiptis į tą patį žmogelį, kuris man pagelbės šitais reikalais. Ir gal jisai man atsakys, ar aš čia lievai sujungiau, ar čia tos rytės yra lievos. Ar per kompą reikėjo kažką tai, tarkim, atvirkščiai padaryti. Tai ta gaida, manau, ir baigsim šiandien. Žodžiu, jo, reiks susitvarkyti ir varyti namo. Tai mūsų rytis sudegė dėl neteisingų nustatymų, kur buvo nustatęs. Čia būtent test mode galima nustatyti, kiek laiko atiduotų tą kibirkšties signalą. Tai buvo nustatyta ten 25 ir kiek. O reikia maždaug 2,2. Tai jo, esmė, kad dėl to ir sudegė, o šiaip pajungta viskas gerai. To be strong, love. Don't forget where you're coming from. A heart.